ruošiamės sviestą, kurį galima naudoti padažams, bulvių košiai, steikams. 100 gramų sviesto. 3 dantukai česnako ant 100 gramų sviesto. Manau, skonis bus subalansuotas. Nedidelė šakelė petražolių. Taip pat smulkinam. Greičiau. Smulkiai sukapuosime krapus. Petražolės, česnakas ir krapai keliauja į dubenį su sviestu. Smulkinam žalius svogūno laiškus. Svogūno laiškai taip pat atkeliavo į indą su sviestu. Imsime ir pašlakstysime truputėlį citrinos sultimis. Druskos pagal skonį. Ir viską gerai išmaišome. Sažiningai, sažiningai maišom. Kad viskas to lygiai pasiskirstytų. Manau, čia filmuoti nereikia. Sviestą gerai išmaišėm, formuojame dešrelę iš sviesto. Tiesiog dedame ant kepimo popieriaus. Suvyniojam kaip saldainį, patalpinsime į šaldytuvo kamerą. Kai reikės, tiesiog išsiimsime ir naudosime.